Sveikos, mielos bendrakeleivės. Pagaliau aš ryžausi dalintis savo patyrimu, atsakinėti į klausimus ir kurti tam tikrus video menopauzės tematiką. Labai džiugu, kad prisijungiai į šitą grupę, kurią prieš keletą metų pavadinau Menopauzė tai mano gyvenimo tango. Esu šokio judesio terapeutė, jau daugybę metų praktikuoju šokio judesio terapiją ir esu geštalto praktikė ir esu 24 metus turinti patirtį vesti įvairius moterų patyrimus. Tai ir individualias konsultacijas, ir užsiėmimus, ir stovyklas, ir keliones. Taigi moteriškos temos mano gyvenime kaip upė teka, keisdamos įvairias temas. Prieš menopauzę aš gilinausi į menstruacinio ciklo dovanas ir iš tiesų gana ilgą laiką buvau tyrinėjame, kaip šokio judesio terapija gali padėti įsisavinti pagrindinius archetipus, kuriuos pažinus mes pažįstame savo menstruacinį ciklą, galime juo naudotis kaip pagrindiniu įrankiu savo gyvenime. Tačiau tas laikotarpis baigėsi ir kažkada prieš daugelį metų, vesdama menstruacinio ciklo dovanas, aš pasidalinau moterims, kad kažkada, kada bus man aktualu menopauzės temos, aš į jas gilinsiuosi ir būtinai paruošiu kažkokias programas skirtas moterims. Tai tą dabar ir darau, esu pravedusi ne vieną ciklą skirtą menopauzės simptomams švelninti, pasitelkiant šokio judesio terapiją, moterų rato bendrystę. Ir esu parašius magistro darbą visai neseniai, prieš keletą metų apsigynus tema moters tapatumo virsmas, pasitelkiant šokio judesio terapiją menopauzės laike. Tai daug gražių dalykų atradau, nes dariau kokybinį tyrimą, tiek kiekybinį, tiek kokybinį ir esu labai dėkinga moterims, draugėms, bendrakeleivėms, kurios dalinosi savo atvira patirtimi, savo pačiais skaudžiausiais menopauziniais patyrimais. Ir manyčiau, kad kokybinė ta dalis, kuri remiasi moterų gyvenimo istorijomis, ji tikrai gali paliesti kiekvienos moters širdį ir suteikti tam tikros informacijos ir netgi nuraminti. Aš pati asmeniškai, vesdama savo dėkingumo moterims, taip pat atsakiau į klausimus savo magistriniam darbe ir vieną iš klausimų norėčiau šiek tiek paskaityti, tai yra pati savo uždaviau klausimus ir pati parašiau atsakymus tam, kad būčiau lygiavertė savo atsiskleidimu kartu su moterimis, kurios iš tiesų buvo labai atviros ir pasidalino kažko to, kas gali būti mums visoms labai naudinga. Taigi aš užduodu savo klausimą savo darbe, kuris apima 108 puslapius. Sakyčiau, gana nemažas darbas. Norėjau parašyti kažką, kas būtų naudinga. Todėl apjungdama savo ilgametę patirtį šokio judesio terapijoje, aš pasitelkiau savo kaip moters patirtį ir mano bendrakeleivių patirtis taip pat čia užima pačią svarbiausią vietą. Taigi, klausimas. Kaip tavo atveju skamba jautriausios menopauzės patyrimas? Jautriausias. Atsakau. Manau, kad jautriausi patyrimai apima tiek kūną, tiek emocinį aspektą. Tiek kažkuria prasme santykių. Labai nepaprasta yra matyti save kintančią. Keičiasi mano veidas. Oda tampa nepaklusni. Figūra taip pat gyvena savo gyvenimą. Ir nors aš ypatingai daug dėmesio skiriu kūnui, maistui, kurį valgau, judesiui, kurį atlieku kasdieną, tačiau kūnas reikalauja dar didesnio dėmesio.
Negaliu pasakyti, kad man patinka taip, kaip aš atrodau. Aš matau neišvengiamą virsmą. Iš tos žydinčios moters į amžėjančią moterį, fizinę prasme. Nors savo kūne judesyje jaučiuosi puikiai. Čia kaip rašiau, jaučiausi puikiai. Tačiau išoriškai jis yra kitoks, negu aš įsivaizduoju. Ir čia yra tam tikras konfliktas. Aš esu ne tokia, kokia jaučiuosi. Mano kūnas iš vidaus ganėtinai jaunas, tačiau iš išorės jis nepaklūsta vidiniams dėsniams. Jis sensta. Ir tai reikia pripažinti. Ir tai reikia priimti. Ir tai nėra paprasta. Bet man po truputėlį sekasi. Aš pratinuosi. Aš žiūriu į veidrodį. Aš matau save. Ir tuo pačiu stengiuosi nesitapatinti su kūnu. Nes aš nesu tik kūnas. Kūnas yra tobula mašina šioje gyvenimo kelionėje. Šioje nuostabioje žemės kelionėje. Ir aš esu ryšyje per kūną su kitais žmonėmis. Ir taip toliau. Pasakoju daugiau į savo jautrių temų, bet tokia įžanga, ko gero, jinai svarbi, todėl kad daugelis visi identifikuojam save su kūnu, nes kūnas lyg ir esame mes pačios. Kūnas yra mūsų būdas būti pasaulyje. Ir tuomet, kada jisai per trumpą laikotarpį taip stipriai pasikeičia, mums atrodo, kad būtinai reikia kažką daryti. Ir aš nesakau, kad nereikia nieko daryti, tačiau turbūt pirmas žingsnis visų pirma priimti tai, kas vyksta. Kas vyksta su kūnu, kaip atsiranda tas raukšlelės, kaip atsiranda toks buldogiuko veidas. Jogos filosofija čia gali padėti, tas atsitapatinimas nuo savo kūno ir ėjimas į savo vidų, ėjimas į tą gilesnį moterišką archetipą, išėjimas iš visų savo vaidmenų ir atradimas to, kas nesikeičia manyje, kas yra amžina, tai yra mano dvasia. Bet tai yra jogos filosofija. Ne visoms ji yra įdomi, bet ji gali padėti gyvenime. Man ji padeda. Toliau judėdama atsakysiu į tuos klausimus, kuriuos uždavė Rasa ir Inesa. Tai yra pirmasis mano pasidalymas, todėl stengiuosi būti konkreti. Bet aišku, kad turiu daugybę dalykų, kuo pasidalinti, tik noriu pabrėžti. Nors aš ir studijavau medicinos universitete magistrantūrą, tai jungtinė LMTA ir medicinos universiteto specialybė, šokio judesio terapija, kur mes mokėmės psichiatriją, neurologiją, psichologiją ir daug kitų dalykų, tačiau šitos žinios man jau iš seniai įdomios ir yra mano gyvenime, bet aš nesu medikė. Aš esu terapeutė, smalsi moteris, kuri mėgsta dalintis visomis žiniomis, kurios padeda man asmeniškai. Taip aš darau visą savo gyvenimą, ypatingai paskutinius 24 metus, kai mano malonus darbas yra su moterimis. Na ir kokius klausimus uždavė Rasa? Sveika, Rasa, tau aktualu sąnarių ir raumenų skausmai. Ir aš tave labai suprantu. Todėl, kad prasidėjus menopauzei, man dabar yra 56 metai, 55, prasidėjus menopauzei, pagrindinis dalykas, kurį aš aptikau savo kūne, tai ne tai, kad sąnarių skausmai, bet problematika dešiniajam sąnaryje ir gana didelė. Mano sąnarys pradėjo stingti
Ir koja, kadangi aš vedu jogos užsiėmimus, šokio judesio terapijos užsiėmimus, tai mano lankstumas ir mano mobilumas labai svarbus. Todėl aš pradėjau gilintis šiek tiek anksčiau, kas vyksta su mano klubu, netgi visa koja tapo tokia užstingusi. Ir nebejoju, kad daugeliui moterų, žengiant jau į menopauzę, turbūt ne premenopauzėje, o jau įžengus į menopauzę, po tų 12 mėnesių, kai menstruacijos dingsta ir nepasirodo, atsiranda toks ponaktinis kūno sustingimas, lyg visų sąnarių sustingimas. Aš mankštinuosi beveik kasdieną, jeigu ne ryte, tai vesdama užsiėmimus, bet iš tiesų gana gerai jaučiu savo kūną ir jaučiu, koks didelis pokytis įvyko atėjus menopauziai. Tai sąnariukai prašosi dėmesio, raumenis ypatingai prašosi dėmesio. Aš niekada nėjau į sporto salę, nes man patiko lengvesnis savo kūno pajautimas ne su svarmenimis. Šokio judesio terapija tai leidžia labai plastiškai švelniai pajusti. Tai aš galiu pasakyti tau, Rasa, ir kitoms moterims, kad sąnarius reikia gydyti judesiu, bet visų pirma labai švelniu judesiu. Ką aš ir darau savo jogos praktikos užsiėmimuose. Sakyčiau, kad ji tapo labai švelni per pastaruosius paskutinius 3 metus. Mes kiekvieną užsiėmimą pradedam nuo visų sąnarių apšildymo. Pradedant kaklu, riešais, alkūnėmis, petukais, klubais, keliais, čiurnomis, pėdutėmis. Visus sąnarius jaučiant išsukam švelniai pagal laikrodžio rodyklę, prieš laikrodžio rodyklę. Ir aš manau, iš mano patyrimo, tai yra geriausia, ką mes galim duoti savo kūnui, tokį švelnų dėmesį, nes nejudesys veda į sustingimą, nejudesys veda į limfos neteisingą tekėjimą, nejudesys veda į skausmus, nes viskas, kas yra sąstingyje, linkę kauptis ir nepamaitinama nei kraujotaka, nei limfotaka, nei geraisiais elementais, kurie patenka į mūsų kūną per maistą, nei tuo pačiu deguonimi, ir tuomet susidaro uždegiminiai procesai. Todėl judesys yra pirmas būdas, švelnus, paprastas, išjaučiant save pagal savo energijos lygmenį, tos dienos nuotaiką, judesys, nors ir 5 minučių, ir yra tai pats geriausias pagalbininkas ir gydytojas. Taigi tęsiu atsakymus, ir antrasis buvo Inesos klausimas apie plaukų, odos pokyčius, sprendimo būdus, nemigą. Inesa, labai tave suprantu. Manau, kad ir daugybės moterų supranta, daugybė, ypatingai apie odos pokyčius. Ką aš darau, kas man padeda? Moteris, kurios ateina į mano erdvę, žino mane ir mano reklamuojamą kumkumadi aliejų. Kumkumadi aliejus yra su šafrano. Indijoje jis vadinasi grožio eleksyras. Tai vykdama į Indiją aš prisiperku ir tokių mažyčių koncentruotų eleksyro buteliukų ir didesnių pačio aliejaus ir dar kitokio, kuris turi tokį tamsų atspalvį. Ir aš dabar trupučiuką galiu pademonstruoti, nes daugeliu moterų parvežu, ir kai vyksiu į Indiją, iš tikrųjų galima pateikti tokius užsakymus. Man labai patinka kumkumadi aliejus. Aš įsivaizduoju, kad jisai man padeda. Tai galiu užlašinti, jisai turi tokį įdomią rudą
rudą tokią spalvą, nes čia yra šafranas ir galiu šiek tiek patepti, sakykime, vieną pusę, gal jūs matysit kažkokį skirtumą ant veido, ar veidas atrodys, specialiai patepsiu tik tai vieną žanduką, ar jums atrodys veidas kitaip ar ne. Taigi, grožio eleksyrai yra mano gyvenime, bet jau tai yra ir ilgesnį laiką. Nesakau, kad tos raukšlelės nesidaro, bet ko gero kažkoksai stabdymo procesas jis vyksta. Nežinau, pažiūrėkit, ar jaučiat kažkokį tai skirtumą tarp mano dešinės ir kairės. Tegul taip ir būna. Taigi aš ryte pasitepu, nusiplaunu veidą, tada pasitepu keletą lašelių ir sumaišau su kremuku tokio eleksyro. Galima ir iš Egipto, man parvežė dovanų Hator toksai aliejukas, bet tokie stipresnės koncentracijos aliejukai, kurie padeda mums pačioms pasimasažuoti. Ir aš tiesiog imu ir masažuoju, taip kaip moku. Kažkur tai prisižiūriu ir masažuoju savo veidą. Ir tai aišku, kad pagalba savo. Mes galim nueiti į veido procedūras, mes galim jas padažninti, nes vėlgi ta pati problema, kad mūsų veidas neturi judesio. Tai kaip aš kalbu, tai labai nedaug raumenų įsitraukia, ta prasme, arba susiaktyvina kraujotaka labai lėtai ir tie raumenukai nedirba. Tai ką mes turim? Mes galim tiesiog dirbti su savo veidu. Ir kiekvieną dieną, nors 5 minutės tokio pabuvimo su savo veidu tikrai duos rezultatą, nebejoju. Tai rekomenduoju, aš tai darau ir pati dalinuosi. Na, aš esu naudojus ir visokį biotiną. Čia su kolagenu kartu, esu gerus kolageno, nepatinka man gerti. Esu ieškojus ir atradus, kad jūrinis kolagenas yra geresnis už kitus. Tačiau nežinau, aš ką pakeičiau mityboje, kad gaučiau to natūralaus kolageno. Tai būdama vegetarė, aš pradėjau valgyti žuvį, nes pajaučiau, kad man to reikia, mano odai to reikia. Manau, kad ypatingai didelę reikšmę mes turėtumėm kreipti į tuos būtiniausius mikroelementus, vitaminus, kurie turi patekti menopauzės metu, perimenopauzės metu į mūsų organizmą. Tai tas kolagenas, aišku, gali su maistu atkeliauti, aišku, ko gero neužtektinai, tai reikėtų naudoti papildomai, man tas nelabai patinka, man labiau patinka tuomet pasirinkti, karts nuo karto suvalgyti žuvies. Žuvų taukai, ar ne? Tai nuostabus omega-3 šaltinis arba omega-3 tiesiog kaip papildas. Manau, kad yra nepamainomas dalykas tiek plaukams, tiek odai. Magnis, cinkas mano kasdienoje yra, manau, kad jis taip pat padeda, nesakau, kad odai, bet apskritai sveikatai. Ir mes turim atrasti savo, pasidaryti kraujo tyrimus ir atrasti, ko mums trūksta ir tuomet maitinti savo kūną. To, ko mums trūksta. Tai aš darausi tuos tyrimus ir pagal tai, ko man trūksta, aš ir maitinuosi arba pagal tai, ko negaunu su maistu, aš nusprendžiu nusipirkti. Aš vartoju ašvagandą, kuri padeda moters visai reprodukciniai sistemai. Kažkur skaičiau, kad uždrausta ašvaganda. Aš pasitikiu ajurvedinę indų mediciną ir aš naudoju ašvagandą ir kitus iš Indijos atsivežtus preparatus, nes ajurvedą aš pasitikiu labiau negu mūsų medicina. Ir aš nesu mėgėja, apskritai gyvenime nebuvau ta, kuri naudoja kažkokius vitaminus, tik tai nuo 45 metų, jau 10 metų, aš pradėjau rūpintis ir žiūrėti į papildomus vitaminus kitaip. Dar aš tokius specifinius turiu, čia tokį
didžioji Ayurveda tokia turtinga visokiais mikroelementais turtingas rinkinukas. Žolelės. Man patinka žolelės. Pasakysiu vieną paskutinį savo atradimą, kas susiję su oda. Aš ieškojau iš tiesų, kas pagerintų mano limfotaką. Ir viešėdama Vokietijoje pas savo dukrą, tiesiog gavau iš jos dovanų apsilankymą tokia masaže, kuris atliekamas su keistu aparatu, kitaip sakant, su elektros impulsais. Liposana vadinasi tas aparatas. Ir aš nuėjau į tą masažą nelabai norėdama, nes mano vaizduotė gana tokia aktyvi, plati, turtinga. Ir įsivaizdavimas, kad prie manęs bus prijungta prie kūno elektros tokie šokiniai elementai, impulsai, man nelabai patiko. Bet dukrytė kažkaip nuramino ir pasakė, kad ji buvo ir labai suaktyvino ir limfą, ir visus raumenis kažkaip išjudino net to masažo metu. Po jo trejetą dienų pageidautina nesportuoti, tai toks įdomus metodas. Taigi aš nuėjau pas pažįstamą vokietę ir ji man atliko tą masažą. Iš pradžių tai buvo, reikėjo laiko priprasti, nes buvo toks keistas tas pojūtis, įsivaizdavimas, kad elektra judina raumenis. Bet įdomu buvo tai, kad intensyvesnis impulsų patyrimas man davė efektą, kurį aš patyriau per savo kūną, ir aš tiek patyriau, tiek pamačiau, kad man tai tinka. Ir po to sužinojau, kad ta pati moteris turi tokį pat aparatą ir veido raumenim suaktyvinti. Labai buvo nedrąsu tai pabandyti, bet žinokit, man labai patiko. Ir jeigu būtų tokių aparatų Lietuvoje, aš tikrai eičiau visą kursą. Nes oda keičiasi, ji tampa gyvesnė ir savijauta keičiasi. Tai Liposana 3 berods vadinasi tie aparatai. Aš ieškojau, Lietuvoje tokių nėra. Bet jeigu kam nors pasitaikys būti užsienyje, iš Italijos tie aparatai, pasiieškokite atostogų metu Italijoje ar Vokietijoje ir išbandykite tai. Iš tiesų toks neinvazinis, aš nemėgstu jokių invazijų į savo kūną. Aš nieko nesidarau su veidu, nes man jisai yra per daug brangus, taip kaip aš atrodau, jaučiuosi natūraliai. Tai todėl tie elektros impulsai buvo toks, tikrai pats švelniausias dalykas, ką galiu savo suteikti ir savo kūnui. Ir manau, kad jeigu būtų toks aparatas Lietuvoje, tai aš agituočiau daugybę moterų esančių menopauzėje tai pabandyti. Ir paskutinė atsakymo dalis yra nemiga. Sunkus dalykas. Patyriau tai ir patiriu. Bet esu atradusi būdų, kurie man padeda. Pavyzdžiui, jeigu suprantu, kad jau iš vakaro negaliu užmigti, pasivartau ir keičiu kambarį. Jeigu turite galimybę, pabandykit pereiti į kitą lovą. Ir ten vartytis iki tol, kol atrasite tą momentą, kai jau protas atsijunginėja. Meditacijos. Esu atradus nuostabių meditacijų, kurios, galima pasirinkti ne meditaciją, o po to sekančius delta dažnius. Tai internete jūs galite atrasti daugybę meditacijų, kurias yra sukūrusi, įrašusi Maja Grey. Vadinasi, su delta binauraliniais dažniais.
Miego muzika, meditacija miegui, vaistai nuo nemigos. Tikrai puikūs dalykai, įeikite į YouTube kanalą ir čia rasite. Ir mano vyro įrašytos meditacijos man padeda, ypatingai tiesiog dubenėlių muzika įrašyta. Virenius Andrijauskas yra įrašęs daugybę labai gerų meditacijų atsipalaidavimui. Klausykite jų. Arba apsilankykite taip pat ir gongų maudynėse, jeigu nesate patyrę, nes po užsiėmimų, kai vedu jogą ir darau švelnias gongų maudynės, dubenėlius gongų garse, tai daugybė žmonių užmiega kiekvieną kartą, todėl tai yra perkrovimas savo nervų sistemos. Reikėtų pažiūrėti, kas labiausiai išdirgina dienoje, galbūt darbas, galbūt santykiai, galbūt tie patys sveikatos sutrikimai. Tai mūsų nemiga yra susijusi su mūsų emociniu fonu. Reikėtų tai atrasti ir kažką keisti, bet panaudoti meditacijas, pakeisti lovą. Man nepadeda, kaip čia vadinasi, smegenų rūkas, papildomi kažkokie preparatai, melatoninas nepadeda. Kažkaip negaliu rekomenduoti, gal jums gali padėti, ypatingai toks purškeklis, porą purkštukų prieš naktį, bet manyčiau pasivaikščiojimas dar gali padėti vakare, toks fizinis nuovargis arba dalyvavimas meditacijose, kad ir online. Aš asmeniškai tokias vedu bent vieną kartą į savaitę. Taigi, Inesa, kviečiu išbandyti visą tai, ką pasidalinau. Mielosios, tam kartui tiek. Rašykite klausimus, aš jums atsakinėsiu. Gerų dienų, smagaus savaitgalio. Iki. Ramunė.